kiek čia tų valandų, yra apie 10 ryto, Darbininkų gatvės vaizdas iš po nakties audros. Matau. Čia turbūt atjungta elektra jau visur. Ką? Tai Zenėgi sakė, matys Zenė ar ne? Kad tenais Panemūnė visai išvartyta. Kaip pasakyti rusiškai, matuška priroda parodė, kad čia yra viršininkas. Bet čia va pavyzdžiui visa krūva medžių gražiai stovi, net nepajudinti. Mažai žmonės meldžiatės. Va čia kaip ten filme Titanikų. Tai pakalbėjo krypti. Tai būtų šakės, būtų sugriovęs čia tos ypač senus medinės. Tai nesau, čia žmonių nelaimė, kaip tai yra kaip yra, reikia džiaugtis, kam nekliuvo. Ir ten dar nuvartyti.